Sveiki visi, tik atvykau į Vilnių, tai visus sveikinu su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Šiandien kovo 11 ir šiandien tą progą plauksime Vilnelės upe. Bus toksai simbolinis paminėjimas, nežinau kiek sušlapsim, kiek ne. Pasiėmiau ir neperšlampamus rūbus dėl viso pikto. Sakė, ryte pilo lietus, bet dabar jau kaip ir nustojo. Tau tas gerai. Tiesą sakant, nežinau, kiek bus baidarių. Pipiro baidarės parašė, kad 99% kad sušlapsime. O kad apsversime, 50-50. Tai atvažiavom dabar prie Neries, bet to visi susėsim į būsiką ir važiuosim link Vilnelės. Tai Justas sakė, kad tikrai yra šansų apvirsti. Tai dabar tiesiog užsidedu neperšlampamus rūbus ir neimu jokių daiktų. Ir šitą kamerą tuoj pakeisiu į GoPro. Ir šitos kamerytės irgi neimu, just in case. Šiandien bus mano palydovė Sonata, bet jinai sėdės priekį. Nes aš vairuosiu, kiek mes neapvirsim. Nu va, nuo čia startuosim, ne nuo čia, bet nuo čia. Bus įdomu, tai iš karto pasiėmiau va, ant galvos raištį, manau kamerą iš karto ant galvos dėsiu, nes sakė, tikrai yra tikimybė apsiversti, tai noriu viską filmuoti, nereikės rankoje laikyti. Nu ką, bus gerai, manau. Manau, bus neblogai. Tai. Nesakė, kai būni su lemenė lavoną lengviau surasti. Iškyla į paviršių, žinai. Yeah. GoPro stop recording. Plaukimą nuo čia, nuo Josios Vilnios užlankos iki Vingio parko tilto. Plauksit skirtingais dalinimis nuo 12 iki 20 km atstumu. Apie 20 km trasa yra ir apie, aš įsivaizduoju, apie 3-4 valandas turėtume plaukti šitą atstumą. Nu, patogiai, pasiruošus, tai let's go. Gerai, biškį pasibėgėjom. Viskas čia gerai. Pralysim per tą tarpelį. Jo, tik reik pasibėgėt. Kol kas gerai sekasi, dar atsiranda viena kita kliūtelė, bet kažkaip išvengiam, po truputį. Bet šiaip tai jos, šaunio upė ir labai, labai sekli, tai reikia gan atsargiai, nes realiai ant tų slenkčių, jeigu per lėčiau ir kluosi ir užstriksi, tai gali ne tik kad ir apsiverst, bet gali ir baidarę suskaldyti. Nes jis vis tiek skylo, tai dabar tegul moteris ir kluoja. Dešiniau, bet gerai, taip ir laikom. Ramiai, ramiai laikom. Gerai, gerai, ramiai. Ramiai, ramiai. Gerai, išvalgom posūkį. Einas koks puntukas. Gerai, tarp puntukų ir to rasto. Ir čia dar vienas puntukas. Wow! Kažkas buvo. Ai, tai čia viskas tvarkoja. Čia tik reik pasibėgėt labiau. Nevarom pračiom. Varom pračiom. Siūlė nuo šito varyti? Eina sau. Tai čia ragas. O ten žuvitakis, ane? Žuvitakis ten. Irgi ragas. Nu, valgom sumuštinius. Ir arbatą. Ir sumuštinius. Ir arbatą. Nu, sės kundinę.
Fainas namelis. Vaikam. O jūs kaip plaukėt? O jūs kaip plaukėt? Supratau. Ne, ne, mes stupiškai tik pabraidėm. Atrodo visiškai lygioj vietoj. Aha. Va taip gali būti. Taip ir yra, jo. Specialiai. Davai. Sukaito vyrukai. Ką? Sukaito vyrukai norėjo. Žiūrėk, batą išpilsiu. Rašykit pipirų, jis gal paims jūs šenais. It's raining, man. Hallelujah, it's raining, man. Dar vienas. It's raining, man. Hallelujah, it's raining, man. Čia tipo šaltinis? What the fuck? Ne, čia nebūs šaltinis. Nesuprantu. Nu va. Varom tiesiai, varom tiesiai. Ten varom, tiesiai. Greičiau. Va, pagaliau išplaukėm iš Vilnelės, saulė išlindo ir, na, aišku, truputį gal vėjas pakilo ant neries, bet viskas jau visai šalia mes baltojo tilto, ne balto, ką čia buvo, balto praplaukėm, dabar šalia jau Vingio parko tilto, bet realiai mes dar pirmaujam, nes labai daug baidarių aplenkėm, kelias apsivertė, nu, viena tai tikrai apsivertė, taip šlapiai. O dabar tarp Vilniaus dangoraižių. Na štai, finišėlis. Jau pipiras ant kranto turbūt laukia. Sakai, čia atplaukėm. Tik net neįsivaizduoju kiek valandų. Lipk. Trauksiu biškį. Tok. Paimk ir klaus. GoPro bardačioką. Kenonas į rankas. Nežinau, kažkaip labai nejaukiai jaučiausi, kai su GoPro filmavau. Jau labai senai filmavausi. Atpratęs, tiesą sakant. Bet labai patogu. Tokia mažytė kamerytė, vienas mygtukas. Nu, labai kompaktiškai. Šitas biškį griozdiškesnis. Aišku, ką kalbėt apie kokį veidrodinį su dideliu mikrofonu ant viršaus. Einam pasižiūrėt, kaip ten sekasi jiems rinktis baidarės. Va šita kompanija vertėsi, tai jau rengia vienas kitą. Nu būna, ką padarysi. Tikrai žiauri šiaip srauni taupė Vilnelė, reikėtų dar dažniau praplaukti. Mums reikės vaidai praplaukti Vilnelė, žiauri awesome, ta prasme, kliūtis ant kliūties, taip. Nu? Na? Šlapio subinė. Ne, jau sausa. Gavo gurkšnį. Aš tai sausas išlikau, plius užsidėjau kelnes savo kelionės neperšlampamas, triukį neperšlampamas. Nes Vilnelė tokia labai, jinai... Banguota, tai jo, buvo normaliai to vandens iš jūsų šonų, tai gerai, kad tos dėl neperšlampamus, plus pusė dienos lyjo. Tai visus kovo 11, šveskite, nors manau daug kas jau šventė vakar dieną, nes kam draugams rašiau, tai žiūri visi iki 2 nakties, dar nieks nemiegoja. Laikas važiuoti, valgyti, iki.